mes čia iš tiesų po Jono paskaitos, manau, kad lengvesnėm truputėlį temų pašnekėsime, nes jeigu nuoširdžiai, tai toks labai didelis informacijos kiekis iš Jono ir aš galvoju, kad tai, ką išgirdom per šitas 2 valandas, man asmeniškai, tai nežinau, aš turbūt sumokėčiau 10 000 eurų tokią paskaitą, pats jeigu asmeniškai ir galėčiau gauti. Tai tikrai labai ačiū Jonai, nuoširdžiai. Tai nereikia meilės. Tai aš manau, kad mes visi turėtume labai džiaugtis, kad turim tokią galimybę ir sakau, pats dabar toks, nors nesu labai stipriai apsirengęs, bet pašiurkęs visas, nežinau, kad man šalta. Tai va, tai šiandieną čia turbūt mes neturėsime seminaro, mes neturėsime mano lekcijos, nes aš nesu, kaip čia, oratorius. Mes turėsim diskusiją ir moderuoja Giedrius, kiek aš suprantu, mes suprantu, kodėl pasisėdai, yra ką. Jo, ir pabandysiu lengvai pašnekėti apie tam tikrus dalykus. Ką norėčiau pasakyti visų pirma, tai per savo nelabai ilgą gyvenimą supratau, kad nėra atsakymų į klausimus. Daug žmonių, jie nori sužinoti atsakymus, kaip reikia daryti, kaip viskas gautųsi, bet atsakymų nėra. Yra principai, kuriais reikėtų vadovautis ir paskui tai gaunas arba ne. Yra labai daug sudėtinių dalių, yra labai didelis paveikslas, labai didelė freska, 10 000, 100 000 detalių smulkių ir iš jų susideda gražesnis arba nelabai gražus paveikslas. Tai sakau, čia labai pasikroviau po Jono šnekos. Bet vėlgi, yra vienas dalykas, kurį noriu pasakyti, kad daugelis žmonių galvoja, kad knygose galima kažką naujo išmokti. Tai prieštarauju šitą tezę, aš galvoju, kad knygose mes galim tik tai, kaip čia pasakyti, pasitikrinti tai, ką jau esame pamatę. Vienaip ar kitaip. Tai, ką šnekėjo Jonas, man buvo tikrai aukščio vertės, nes aš kiekvienoje situacijoje, ką jis sakė, aš jau mačiau savo patirtį, mačiau savo krešus, mačiau tam tikrus dalykus ir, sakau, man labai didelis kiekis informacijos praėjo. Aš būčiau turbūt į kiekvieną jo, ne žodį, bet sakinį po pusvalandį galėčiau papasakoti situacijų iš realaus gyvenimo, kaip tai būna, kaip tai veikia, su pavyzdžiais. Tai va, tai kokia tema šiandien? Ką mes šnekam? Mes šnekam apie tai, ką tu moki daryti, tai marketingas. Važiuoti nemoku gerai, tai marketingas. Gerai. Pradėkim, iš tiesų, aš manau, kad jeigu net yra klausimai, atsakymai, duokim darbo Giedriui ir o aš jau ten pakomentuosiu, ką aš galvoju vienais arba kitais atvejais. Taip, tai viena žinutė, nuo ko prasidėjo viskas šitas dalykas, kaip kvietėm Beną. Benas sako, pas mane Facebook'e krūva žinučių yra tuo pačiu klausimu, ar ne? Tai kokia tai žinutė, ar kokia dažniausia žinutė į Facebook'o inbox'ą ateina pas tave, ko žmonės teiraujasi, ar ką nori jie pasakyti? Kokia dažniausia, tai aš nesakysiu, bet tikrai kiekvieną dieną turbūt yra žinutė, kaip pradėti sportuoti, yra nemažai žinučių, norim pas jūsų komandą, duokit mums ir, ten kas yra baisiausia, kad iš tiesų dažnu atveju ir ypatingai per didesnius projektus yra toksai kiekis žinučių, kad mes fiziškai, aš ne vienas administruoju Facebook accountą, bet nėra šansų atsakyti visus. Dabar šiuo metu tikrai žinau, atsimenu, kad žiūrėjau 177 žinutės yra neatsakytos ir aš jau nebeatsakysiu niekada. Tai jeigu ten buvo kažkas pasirašė, tiesiog tai jau per tolį užmaršti, kartokit dar kartą, gal prisibelsit. Atkaklumas tai yra labai svarbi sėkmės dalis gyvenime. Net tam tikrai moksliniai tyrimai buvo, bet ne tada jau. Tai turbūt jo, iš tiesų, aš galvoju, kad turbūt kaip pradėti sportuoti galėtų būti viena iš dažniausių. Ir Teslapas šiuo atveju, Teslapo komanda daro tikrai labai gerą darbą. Man net truputį reikėdavo už Lietuvos mobilių sporto federaciją, kaip iki šiol net to dalyko nedarė. Bet šiandien čia turite bent 2 atstovus, turite ir daugiau čia kaip auditorijų, bet smagu, kad atsiranda bendrų supratimų, bendrų kalbų, nežinau, kur surutuliuos bendradarbiavimas pas iš savęs. Bet mums reikėtų padaryti taip, kad būtų kažkokia aiški sistema, kaip pradėti sportuoti. Marketingas ateina po to, iš tiesų, jeigu tik tai pradėti galvoti apie sportą, tai pradžioje yra kiti truputėlį užsiėmimai.
Nes mes pamatėme nuo turbūt tokių pavyzdžių, po kažkiek laiko, sakysime, iš karto galvojam, kad čia mums turėtų mokėti labai didelius pinigus, ar ne? Tai gal taip ir yra, visi geri žmonės esam, tai ja. Konkretizuok kažkaip, ta prasme, labai, aš galiu šnekėti apie orą, bet... Na, tai, kaip ir pasakėjai, ta prasme, marketingas ateina vėliau, ar ne? Ir taip ir ne. Jeigu nori gauti rezultatą, tai ateina vėliau, nes niekas nesidaro iš karto, bet su sąlyga, kad iš karto pradedi daryti teisingus žingsnius, ar ne? Aš įsivaizduoju, kad čia kažkada bendravau, turbūt gal prieš metus laiko, ar prieš pusantrų, prieš vienu žurnalistu ir jisai buvo uždavęs tokį klausimą. Na, jis sakė, Benediktai daug lenktynininkų norėtų būti tavo pozicijos. Ir man tada tokia nebūdė užsidegė, aš pagalvojau, atėjo mintis, nušvietimas, ar kaip čia vadinasi. Ir pagalvojau, kad norėtų, tai norėtų, bet ar norėtų mokėti kainą, kurią aš esu sumokėjęs ir kurią aš tebemoku, tai labai didelis klausimas. Nes viskas yra atsakomybė, iš tiesų tai, ką jūs darote. Dažnu atveju, kada ateina, pavyzdžiui, verslininkas, kuris jau pradėjo važinėti ir sako, klausyk, aš jau sportuoju, čia investavau, turiu automobilį, gerai varau ir čia man partnerių reikia, rėmėjai, mes vadinam partneriais iš tiesų. Tai, sakau, žinai, jeigu nuoširdžiai, tai aš galvoju, kad jeigu tu 10% daugiau dirbtum tai, ką tu darai, ir tuos uždirbtus 10% daugiau pajamų, potencialiai greičiausiai tai turėtų būti skirtum automobilių sportui, tai išloštum stipriai labiau. Nes labai dažnu atveju tai, ką mes darome, turi turėti tam tikrą tęstinumą. Tai yra patirtis, arba, sakysime, visą tai, ką mes jau esame sukūrę ir mes pastoviai turime palaikyti. Pas mus dirba komandoje, jau sugalvoju, turbūt, ten kiekvieną dieną 8 žmonės, kurie dirba tik tai su to, ką mes veikiam. Tai kiekvienas iš tų žmonių turi gauti atlyginimas, turi turėti biurą, yra daug įvairiausių išlaidų, aš esu paskaičiavęs, kad mums kiekvieną mėnesį tik išgyventi yra turbūt 50 000 litų. Tai yra tik tai, kad mes išlaikytume save, mes dar nieko nesukūrė, ne? Tai va, tai... Bet aišku, tai vyko palengva, aš pats automobilių sportą esu 18 metų. Kažkada radau nuotrauką, kai aš Širginės Nemuno žiedės, kaip ir jūsų, geltona, Škoda, 2000 metais. Fotografavausi tuo metu, turėjau įvairiausių svajonių. Tai va, Pitleinui šiais metais vasario mėnesį buvo 10, tai reiškia, kai jau žmonės seniai darbo kiekvieną mielą dieną. Ir tai yra labai ilgas kelias, kur nuėjom. Ir iš tiesų, mūsų tų bandymų buvo daug visokiausių. Čia galbūt tik tai paskutiniai 3 metai yra tokia, labai staigus kilimas į priekį. Bet iki tol reikės, tikrai, gavom labai daug grėblių į veidą ir daug įvairiausių patirčių, kurią mes labai dėkingas. Tai, jeigu jūs norite gauti atsakymą, galite iš karto išeiti, nes yra tik tai principai, aš apie juos galiu pasakoti. Tai tikrai aš atsakymą neduosiu, nes aš jų nežinau, jų nėra turbūt. Bet kai tada viską sudėti tuos visus principus į vieną krūvą ir tuo gyveni, tada viskas gaunasi. Mums gaunasi viskas. Mano ne viena svajonė, kuri buvo mano sugalvota, nebuvo taip, kaip neišsipildyti. Buvo momentas, kai jų pritrūko, tai tada labai įsigandau, buvo labai baisu. Ir dabar, panašu, kad ne vienam gyvenimui, tai turiu jo. Paprastesnis klausimas. Yra toks posakis, gražus automobilis, greitas automobilis. Kiek čia tiesos tame yra? Šitas posakis yra labai panašus, tai man jau sugalvoti. Tai yra žymus rusų konstruktorius, ar Antonovas, ar Jakovlevas, gal net ir Jonas man galėtų patarti labiau iš turėtų. Jis yra pasakęs, negražus lėktuvai neskrenda. Ir galima čia iš to pasijuokti, ne? Bet estetika automobilių sporte yra vienas iš turbūt kertinių elementų. Aš manau, kad estetika turi būti absoliučiai visame kame, ką mes darome. Mes turime plastiškai vaikščioti, mes turime teisingai treniruotis, mes turime gerai atrodyti ir tai visą sudaro vieną bendrą paveikslą. Tai čia yra tik tai viena detalė. Tai man tas posakis yra įstrigęs, mano kolegos, Mantas yra mano buvęs kolega, esamas kolega kažkuria prasme. Tai tą kaldavom pastoviai labai dažnai, kad tai yra be galo svarbu. Čia tokie yra jutiminiai dalykai. Tai iš tiesų turbūt pagrindinė yra galbūt pagarba tam, kad tu darai. Ir tada iš to vėlgi viskas keliauja toliau. Noriu priminti, jeigu kažkas nori paklausti dabar iš karto, tai galit, ta prasme, klausti.
nelaukit manęs. Kaip rankas atėjo? Girdėjau, kad nieko nebuvo atsitikę. Iš tiesų, čia yra keletą dalykų. Vienas dalykas, tai šnekant apie psichologiją. Aš labai džiaugiuosi ir kad mes finišavom Dakare tik dėl to, kad mes nežinojame visos situacijos rimtumų. Nutiko taip, kad ilga istorija, žodžiu, atsitikimas ir kvailiausia, kad tai atsitiko lygus 300 metrų iki finišo, aš realiai jau finišą mačiau. Iki tol buvo 2 maratoninės dienos, ar ne, mes turėjome be technikų pagalbos įveikti, važiuoti Boliviją, grįžti atgal ir, žodžiu, atsitinka taip, kaip atsitinka. Ir aš nuėjau pas medikus ir medikai peršvietė ranką, rado vieną lūžusių kaulą ir sakė, kad viskas, tavo lenktynės yra baigtas, tau negali būti, aš turiu važiuoti, aš privalau ir pasižiūrėjau mane akis, dar kartą pasižiūrėjau nuotrauką, skeveldama nematom, kalbą skaudės, trupvailys. Čia sakai, jau mano pasirinkimas, aš jau ten kažkaip išsipęsiu. Tai va, ir mes įveikėm Dakarą, kitą dieną padarėme geriausią rezultatą. Kolegos šipsojasi, sakė, kad reikia iš pat pradžio pradėti laužyti viską. Ir grįžus į Lietuvą, jau žinojau, kad man reikės daryti operaciją. Padarius detalesnius tyrimus, žinojau, kad 4 kaulai yra lūžiai ir 3 raiščiai yra nutraukti. Tai va, tai jeigu aš tą dalyką būčiau žinojęs anksčiau, tikrai greičiausiai nei man leistų, nei aš būčiau važiavęs. Čia jau yra visiškai nesąmonė. Ir ten, kaip čia, nuskėlimo, ten buvo pakankamai nemažai, viskas baigėsi, kas gerai baigėsi. Tai jeigu jau iš tiesų yra įdomu, tai manau, kad po 2 savaičių mes tai pradėsime reabilitaciją, nes aš neišlaukiu, mes nuėjome anksčiau truputėlį gipsą. Tai aš nieko per daug su juo daryti negaliu, bet atrodo neblogai. Jo, laikrodžių tinka. Laikrodžių tai užsidėjau tik tai kolegę, turiu, kuri pasakė, jeigu turiu čia teisimo laikrodžių, tai, šakės, tai marketingas, žinot, aš čia važiuoti nemoku, bet tą išmanau. Tai foto? Na taip. Galima klausyti? Pelėti. Ką bendrai patartum jaunam žmogui, kuris gyvenimo kažkokią kryptį renkasi, ar galima pasirinkti profesionalaus sportininko kokią karjerą ir tikėtis iš to įgyvendinti ir, supranti, ar geriau neįstoti į universitetą, baigti kokią tai profesiją, kad turėtų mokamą darbą ir pasirinkti kaip hobį. Kokį kelią patartum pasirinkti jaunam žmogui, kuris neturi kryžkelės to? Čia visą laiką vėlgi klausimas apie tą pačią kainą, klausimas kokią tu kainą nori sumokėti. Anksčiau gal nebūčiau toks tikras, bet dabar mes iš to gyvenam. Tai pas mus tai veikia. Kitaip tariant, mes uždirbame pinigus ir taip tai yra visą laiką investicinė fazė, bet kad iš to galima gyventi net Lietuvoje taip. Dabar kitas klausimas, iš principo tai, ką Jonas pasakojo, čia yra tai vėravimai. Dar marketingas ir visi kitas dalykai, tai dar būtų turbūt labai daug įvairiausių paskaitų ir po 10 000 mes tai vadiname valandomis iš tiesų. Vienas tai vadina ciklais, tai va, labai daug ką reikia padaryti, bet jeigu jūs norite ir jūs tikite, jūs ten nueisit. Jeigu nenueisit, tai per mažai tikėt. Čia mano nuomonė, aš galiu keisti. Nes iš mano gali pasidaryti, kad tai viltiška, žmonės, kurie važiuoja su sportu, dauguma turi kažkokius savo verslus ar kažką, nes tai yra toks brangus malonumas, kad... Jo, aš esu girdėjęs, kad mes pasiekėm visus automobilių sporto pinigus. Tai net ir iš federacijos atstovo esu girdėjęs automobilių sporto. Jaukdavausi labai garsiai, nes kiek žinau, iš tiesų pas mus, kaip čia, nežinau, paprašau penkių metroną, bet netame klausimas, tai galim paskaičiuoti, kiek mes turim partnerių, ne? Žinai, mes turim realiai, mes realiai esame paskaičiavę, kad turbūt daugiau negu su 12 įmonių iš principo negalime turėti jokio santykio, nes mes nebesugebėsim sukurti didesnio ryšio, ne? Tai čia jų yra tikrai ganėtinai nedaug, bendrai paėmus ir aš labai dėl to, man liūdnai, bet mes turbūt net sutalpyti negalim. Čia dar yra keletą vietų, bet netame klausimą. Tai va, kodėl čia netame, nesmė. Tai va, svarbiausia, kaip mylius matytus. Aš galiu padėti, palaikysiu. Gal tai būkė, aš palaikysiu čia didelį darbę, kad tu galėtum papasakoti. Pasakoti nėra ką, žinai, pagrindinis principas yra tas, kad jeigu mes šnekam apie partnerius, ne, tai truputėlį gal praktinių dalykų.
mes juos dažniausiai kategorizuojame sakysime, į 4 prioritetus. Pirmasis prioritetas pas mus yra naming partneriai, kaip prastai yra iki 2 pozicijų. Trečioji pozicija yra bitleina, mes kaip komanda turi būti ryšantysis dalis, tai general finansų būtų paslaugoja, ne? Tai yra partneriai, kurie, nežinau, aš ilgiau grebu, kaip galvoju, programus, čia. Tai yra pirmasis prioritetas. Antras prioritetas yra įprastai turbūt kokie 3-4 partneriai, kurie neturi naming partnerio pozicijos arba vardo partnerio pozicijos, bet jie turi santykinai nemažą plotą ant automobilio, ne? Jeigu mes dabar šnekame apie plotą, bet dar yra daug kitų dalykų. Trečioji kategorija yra techniniai partneriai, kurie natūralu, kad turi jau tada visiškai nebedidelės pozicijas vizualumo prasme, bet jie turi tam tikras galimybės naudoti mus kaip savo aktyvavimo įrankį galbūt. Na ir ketvirtoji pozicija tokie draugai, kurie turi, sakysime, skirti galbūt labai mažai jiem dėmesio, bet jie yra, jie padeda, nori jiems parodinė, negerai, taip nevykai. Kur tau, žinai, čia mes kelią turėtume vaikščioti, ne šitą. Tai mintis iš principo yra tokia šnekant apie partnerius. Tai trečios jau kategorijos partneriai pas mus nebėra ant konvenzono, jie, yra viskas susisteminta. Nesu tikras, kiek aš aiškiai jums šneku, bet ir aš aišku esu chaotiškas kaip žmogus. Tai nesu lektorius ir nepasiruošiau paskaitos ir neplanavau to daryti, bet pasidalinti informaciją iš principo tikrai gali. Ar galima būtų teikti, kad buvo etapas, kai jūs ieškojot partnerių, dabar partneriai bando įsiprašyti pas jūs? Manau, kad galima. Aš manau, kad dabar yra toksai turbūt momentas, kad jeigu padalinti procentaliai, tai 70% bandymų yra ateinantis pas mus, 30% bandymų yra, kada mes darome tam tikrus veiksmus. Tai, sakykime, dabar mūsų komandos prioritetas, arba mano prioritetas yra išeiti iš Lietuvos. Ne tai, kad išeiti, mes Lietuvoje kaip dirbame darbą, taip ir dirbame, bet Lietuva yra rinka, kur yra ribojama 3 milijonais gyventojų. Lietuva gali startuoti Dakare, nors iki tol galvoju, kad negali. Ne? Tai dabar mūsų tikslas yra toksai, kad mes norime turėti tokio lygio finansavimą, kokio turi didesnių rinkų gamintojai. Ir tokiu atveju aš greičiausiai netapsiu vokiečių, greičiausiai kur gyventų 60 milijonų gyventojų, 80 milijonų, netapsiu prancūzų, netapsiu amerikiečių, bet galiu tapti europiečių arba galiu tapti pasaulio gyventojų. Ir tokiu atveju tas smėlio dėžė iš Lietuvos prasiplečia į truputėlį plačiau. Tai čia dabar toksai, sakysime, naujas tikslas ir jeigu Lietuvoje mes jaučiamės pakankamai neblogai ir mums atsidaro visiškai visos durys, iš principo nesvarbu, ar ministras pirmininkas, ar susisiekimo ministras, ar meras, ar bendrovės, bet kurios didžiausios vadovas ir tik tai iš tiesų su sprendimų priėmėjais mums reikėtų šnekėti, bet aišku mes turime, kaip čia, turi mums patikėti, Tai kada išvažiuoju iš Lietuvos ribų, aš esu toks pats studentas, kaip ir čia daugelis jūsų, ir niekas manęs nežino ir reikia viską pradėti iš naujo, rodyti ir tai nebūtinai yra paprasta, bet žinau, kad jeigu mes čia tą dalyką padarėm, tai tikėtina, kad ir tenai padarysim, tik nežinau už tiek gyvenimą. Tai čia kitas klausimas. Čia tada klausimas, kaip mes išmintingai sugebėsime kaip komanda panaudoti visas savo žinias ir resursus tuos dalykus daryti. Tai mes jau turime tam tikrų partneriškių, kurias galime vadinti kaip europinės. Tai Eneos. Mes turime pradžiai lietuviško tipo partnerystę, dabar jau mes šnekame su European Branch, su Europos ofisu ir norime, kad taptų taip, kad pradėtume šnekėti su japonais, kurie valdo visą pasaulį ir kad jie tam matytų kaip žymiai didesnį, sakysime, vaizdą. Mums reikės konkuruoti su Valentino Rossi. Nežinau, kaip tai pavyks, bet, žinai, neturėsiu svajonę, niekur nenueisiu. Čia iš tiesų, kiek sau leidė, patikėti. Buvau konferencijoje TED Kanadoje ir žinojau, kad ten yra suvažiuoja didžiausi sprendėjai pasaulyje. Jeigu ten nebūčiau buvęs, nebūčiau netyčia atsisėdęs šalia Toyotose viceprezidento. Aš net nežinau, kad jis toksai, bet išnekėjau ir paskui pamačiau tą žodžiu, kaip vienantį reikalą. Tai niekas nevyksta šiaip su gyvenime, ne? Tai mes ten turime diskusiją ir tai yra tik tai pažintis ir nuo to, kokie bus tolimesni mano veiksmai, kaip mes pasirodysim,
ką mes įrodysim, su kuo mūsų ves, nu, ten dar reikės padaryti labai daug visokiausių darbų. Tai. Bet, nu, bet, sakau, niekas nevyksta šiaip su gyvenimu, iš tiesų pagrindinis dalykas, kad turi eiti, turi judėti ir tik tada kažkas gaunasi. Jeigu nori ir laukia, kad tavo atneš, nebūna tai. Tai čia tokie, nu, tokias patirtis, kurios yra visiškai šviežios, visiškai artimos. Ir kitas dalykas yra, na, pavyzdžiui, mes turime naują partnerį komandą, kuris dalyvausi visuose 3 mūsų projektuose. Nesakysiu dabar kuriuose, bet vienas iš jų greičiausiai yra Dakaras. Ir tai yra 100 000 eurų partnerystė, pinigai šnekant. Jie papildomai dar investuos, manau, kad 1,5 karto tiek į aktyvacijas, nes tik tai davimas pinigų komandai tai yra tai tam, kad mes darytume savo darbą. Papildomai reikia išleisti 2 tiek pagal visus marketingo vadovėlius. Visi linksi galvom, sako, kad taip žinom, bet niekada tai nieks to nedaro. Nieks to nedaro niekada, bet tai yra iš principo 2 kartus tiek tu privalai išleisti, kad aktyvuoti ir parodyti savo sinergiją. Kitaip tariant, sportas ir sporto marketingas, gal net nuo to reikėtų pradėti šnekėti. Kas tai yra? Tai yra sinergijos perėjimas. Kitaip tariant, sportas arba kultūra turi tam tikrą savo vertės, savo vertybės. Nu ir įsivaizduokime, pavyzdžiui, Formulė 1 čia pirmiausia būtų tai, ką jūs darote, ne? Tik tai aukštame lygiai. Ir kokios vertės mums iš karto galvoje kyla, kada mes pagalvojame apie tai? Greitis, kokybė, aukščiausios technologijos, komandinis darbas ir dar sugalvotume kokių bent 10 tikrai labai rimtų. Tai yra toks pirmoji mintis, kada tu išgirsti vieną arba kitą reikalą. Ir aišku, kad verslas irgi turi savo vertybės. Priklausomai kokioje srityje jie dirba, pavyzdžiui, telekomunikacijose. Ne? Tai greitis, kokybė, aukščiausios technologijos iš principo jie nori su to asociuotis. Tai kodėl sportas ir verslas yra drauge, nes jie nori perimti vertybės ir nori būti traktuojami kaip čia pasąmoniniai dalykai. Nes jeigu nori pasiekti greitą rezultatą, tai padaryk nuolaidą ir iš principo tu rytoj turi 2 didesnę apyvartą. Nežinau, kur bus po 5 metų, čia kitas klausimas. Tai va, tai sporto rinkodara yra apie tai. Bet tai pamiršau, ką aš turiu papasakoti. Tas sportas. Nu, taip. Tai čia baziniai dalykai supratimo. Ir tuo metu, jeigu mes pradedam šnekėti, kad tai yra vertybių dalinimasis, tokiu atveju aišku, kad negali rodyti kaip lenktynininkas savo greičio 200 km/h greičių kelyje, ne? Nes tai yra, tu pasupranti, mes apie tai šnekėjom, jo. Žinai, bet aš matau labai daug, aš matau daug jaunų žmonių, kurie rodo, kaip jie stato skersą, kaip pažeidinėja kažkokias taisyklės ir taip toliau, tada jūs užduokit klausimą, ar verslas norės būti su jumis, jeigu jūs tuos dalykus darysit ir rodysit. Šiaip iš principo tai yra fan, bet, žinai, nu gal koks Monsteris ar Red Bullis gal ir galėtų savo tą leisti, nes jie tokie iš principo nėra, bet įmonės, kurios dirba pagal labai aiškus kokybės standartus, niekada gyvenime su jums nedirbs. Nes tai yra tam tikrai reputacijos dalykai. O kas yra reputacija? Reputacija yra tai, kad tu kuri labai ilgą laiko etapą, o sugadinti gali, bet taip. Tiesiog, ir viskas. Žinai, tai visi mes padarom klaidų ir, kaip pasakyti, ir aš būna, kad skaičių viršių ir atsikeis, ne? Bet faktas yra tas, kad į kuriais atvejais matau neišmintingus dalykus, kada mes patys tai publikuojam, žinai, tai su dabartiniam socialiniam erdvėm. Tai mes turim būti atsakingi tam, ką mes darom, nes mes taip kūrim savo veidą, kurį paskui mes norėsim parduoti. Tai paprastas pavyzdys, pavyzdžiui, Vostok Europe, ne? Laikrodžiai, nes čia buvo kažkas man klausimą uždavęs, bet man atrodo, jau tai daug vandens išgėriau, tai 2 kartus teko išimti, ne dėl to, kad Jonas blogai šnekėjo, bet prisipildė puslėlą greitai, tai išmokęs esu gerą daug, tai tą darau. Tai paprastas pavyzdys yra toksai, kad mes 2014 metais pradėjome bendradarbiauti su Vostok Europe. Ir aš tapau jų prekinio ženklo ambasadorium. Tai mes pradėjome darbą 13 metų pačio pabaigoje, realiai Dakaras buvo tas pagrindinis ir paskui tai, ką mes dar darėme metų bėgiai. Tai iki tol Vostok Europe yra gamintojas laikrodžių, kurie laikrodžiai yra kuriami ir gaminami Lietuvoje. Ne? Tai mes galim tuo didžiuotis. Yra istorinis, sakysime, dalykas, kodėl yra toks pavadinimas, bet dabar taip yra. Tai iki tol, nepasakysiu tiksliai, bet
tai yra 19-29 vieta, Lietuva buvo kaip pasaulio žemėlapyje rinka, kuri darė tokio tipo pardavimus, lyginant su kitom šalim. Aš sakau, nesimenu, ar 19-29. Per metus laiko, bendradarbiavimo su mumis, jų pardavimai Lietuvoje padidėjo 4 kartus. Ir dabar Vostok Europe kartelėje Lietuva užima 5 vietą. Pirma vieta yra Amerika, ten yra daugiausiai parduota, bet Lietuva yra 5 vieta, ar ne? Ir mes tą siejame tiesiogiai su mūsų bendradarbiavimu. Lygiai taip pat brendo ambasadoriai yra Žydrūnas Savickas, kuris nebūtinai yra mažiau žinomas pasaulyje, greičiausiai yra net daugiau, ir Jurgis Kairys, bet mes ir jie sieja su mūsų bendru darbu, būtent Lietuvoje, kurį mes padarėme. Bet tai yra tam tikri žingsniai, sakysime, tam tikri žingsniai. Ir ta 5 pozicija jiems davė pardavimus neto, kokius turbūt apie 1,5 milijonų litrų. Tai aišku, kad jie nori turėti bendradarbiavimą ir aišku, kad jie nori tą dalyką tęsti. Bet tai yra iš principo labai ilgas, nuoseklus darbas ir darant aiškius tam tikrus dalykus. Mes išleidome prie visų gerų išleidome dar 2 vardinių laikrodžių kolekcijas. Black Edition liko pas mus pardavimų yra 3. Viskas ir ta kolekcija užsibaigė. Mes padarėme pirmąjį savo rekordą, kai 200 laikrodžių pagaminom draugės su Vostok Europe ir per pirmą parą jos visus išpardavėm, ar ne? Tai čia irgi tokie planavimo reikalai. Jeigu esi versle ir, pavyzdžiui, planuoji, per metus laiko padaryti apyvartą, pavyzdžiui, 100 milijonų kažko tai, o padarai 500 milijonų. Tai čia yra džiaugtis ar liūdėti. Nes iš principo tai liktai, tu padarai žymiai daugiau džiaugtis, bet antrą kartą tu nemoki planuoti. Nes tu turėjai žinoti, kaip atsitiks. Su mūsų laikrodžiais gavosi pirmą kartą taip, bet mes neturėjom tos patirties, tokios patirties neturėjom Vostok Europe. Ir tik tada mes supratom, ką mes sukūrėme per tos 18 metų. Kas atsitiko, tai buvo pirmasis bandymas. Bet vėlgi, čia galima sakyti, kad čia tikrai ne mums, bet mes tą dalyką padarėm. Tai iš tiesų galvoju, kad mes jokie nežmogiai, bet tik tai tikėjome tuo, ką darom, tik tai mylėjome, tik tai turėjome pagarbą tam. Ir nėra vieno atsakymo, niekada nėra vieno atsakymo, visada yra visas kompleksas bendras. Ir tai, ką aš nekėjau Jonas, tai yra didžiulis kompleksas ir man bus galva, nes minčių buvo tiek daug, kad toje. Bet pradžiai turi kilti klausimai, o kada pradėti veikti net klausimų nėra, tai aš tą puikiai suprantu. Aš kitaip truputėlį pakreipsiu diskusiją, kai mes pradėjome dirbti marketingo darbą didesnį. Pirmas dalykas, kurį iš tiesų netyčiom tai pasitiko, bet dabar galiu pasakyti, kad buvo labai išmintingas, čia kaip verslininkas prieš krizę pardavęs brangiai verslą, vaikšto paskui visus moko, iš tiesų kaip jisai čia laiku reikia parduoti, bet jam tiesiog taip pasisekė. Galėjo atsitikti ir kitaip. Tai šitą vietą irgi galėčiau pasakoti taip pat. Taip, prisiminiau. Tai pirmas dalykas, kurio kažkaip ne iki galo tikėjau ir nesuvokau, kad visi mes lenktynininkai tuo metu koncentruodavomės tik tai į žurnalistus, kurie koncentruojasi automobilių sporto rašymą. Ir dabar įsivaizduokim, paprastą pavyzdį, Delfis, didžiausias portalas Lietuvoje. Ir jie aplanko, santykinai, pavyzdžiui, milijonas lankytojų. Nežinau, kaip aplanko, bet maždaug, žinau skaičius, bet bijau supainioti kai kuriuos. Tai milijonas lankytojų ir iš jų iki sporto ir automobilių sporto nueina, 300, tebūnie. Tai koks yra jūsų target audience? Ar jūs einate į temas tik susijęs su automobilių sporto, ar jūs norite, kad visas milijonas būtų? Tai čia pagrindinis klausimas. Man 300 yra per mažai. Kitaip tariant, ne man per mažai. Aš gerbiu ir galima eiti siaurintis, kiek nori, bet aš nesukursiu produkto, arba net jeigu aš sukursiu produktą, jis iš 300 skaitytojų neišsilaikys tokia forma. Bet taip veikia visame pasaulyje. Visame pasaulyje dabar viena didžiausių bėdų yra, kad automobilių sporto pasaulyje, kad trūksta asmenybė. Nėra Senos, nėra Schumacherio, nėra Burunso, nėra Makrėjaus. Sainzas nuseno, nežinau, bet prasme, naujų asmenybių nesiranda, yra žiauriai greiti pilotai. Bet, sakysime, neturi charizmos dar kažko ir viskas. Ir yra labai didelė bėda dėl to. Tai iš tiesų formuoti tikrai savo aš yra labai svarbu. Bet tai nereiškia, kad reikia pasakoti, kokios spalvos mūsų šiandien apranga ir ten kiti dalykai. Žinai, čia toksai asmenybė yra kiek kitas dalykas, iš principo, kurį aš suvokiu. Tai va, tai tik tai greitas pilotas nėra vertybė didžiausia. Visą laiką yra balansas. Greitas pilotas, asmenybė, labai gera komanda,
ir viskas, kas geriausia, suteikia tau geriausią rezultatą. Dirbant kryptingai ir turint tam tikrą reputaciją. Viskas veikia būtent taip. Tai va, tai aš, sakysime, matau pakankamai nemažai atkartojimo to, ką darome mes, ar ne? Ir iš tiesų tai, visiškai man negaila. Tikrai galima daryti. Dažnu atveju aš suvokiu, kad žmonės atkartoja tą, ką darome mes, bet vertybinių pagrindų nėra, suprantate. Ir aš žinau, kad taip niekur nenueis. Reikia keisti savo požiūrį ir paskui keistis visą kitą. Nors buvo tokia istorija, aš buvau tapęs Lietuvos automobilių klubo prezidentu, tai yra pati seniausia organizacija Lietuvoje, paprašė, kad aš pradėčiau vadovauti ir perneščiau savo žinojimą. Tai nėra visiškai pažodžiu, bet mintis buvo tokia, kad kai aš atėjau, žmonės sakė, tai gerai, tai mums dabar reikia pinigų. Palaukit, mes pasikeičiam ir tada ateis pinigai. Nesakė, tu ne taip mūsų supratai. Tegul ateina pinigai ir mes pasikeisim. Tai taip neveikia. Taip tiesiog fucking neveikia. Ir visų pirma, tu turi sukurti, padaryti ir tai yra tikrai labai sunku. Ir jeigu jūs galite savo sakyti, ar jūs esate pasiryžę sumokėti tą kainą, tai jeigu pasiryžę, tada valio, tada pirmin vėliavą į rankas ir einat, dirbat, klystat, išmokstat, nekartuojat klaidų, darot kitas ir taip einant, tu nueisi. Tikrai nueisi, aš netikrai galima viską padaryti. Norėjau paklausti, minėjai, ar turi kažkokius standartus ir laiko per mėnesį praleidžia treniruotėms ir kur treniruojatės? Kai žmonės šneka, kad nesu geriausias pilotas Lietuvoje, tai iš tiesų jie yra tikrai labai teisūs, nes viena didžiausia mano bėdų yra tai, kad aš esu atsakingas už viską, ką darau ir aš turiu būti ašimi visiškai visų procesų. Tai iš tiesų geriausias treniruotės yra lenktynės, bet iki tol, čia Jonas greičiausiai galėtų kažkaip kitaip pasakyti, bet aišku, iki tol tu turi turėti savo 10 000 valandų, ne? Tu privalai turėti savo 10 000 valandų. Tai aš manau, kad šiuo metu aš esu nuvažiuojantis daugiausia lenktyninių kilometrų lenktynininkas Lietuvoje, bet tai man labai stipriai padeda Dakaras, nes vien Dakaras yra 5000 km. Ir net jeigu tu žiūri į varžybas kaip į varžybas, vis tiek tai yra tau ir treniruoti. Ta prasme, tai šitoje vietoje tai man tikrai pakankamai stipriai padeda. Dakaras yra tapęs labai įvairių, tai tam ir žiedės lenktynės prideda, ir ralis prideda, ir visą tai, ką aš darau metų bėgiai, iš principo, tai tikrai labai stipriai prideda. Bet šiaip dabar pagaunu save, naujas yra gyvenimo etapas, aš turbūt apie 50% laiko atiduodu tam tikrom socialiniam misijom, net ir tai, ką darau čionai, ne? Aš manau, kad yra labai svarbu perduoti savo žinias ir tai, ką padarė Jonas šiandien lygiai taip pat. Kad atiduoti tai, ką mes žinom, kad galėtų naujai ateiti žmonės ir kad jie galėtų toliau skleisti. Tik tai su automobilių sportu mes dirbame stipriai mažiau, tai yra daugiau kitokio tipo motyvavimo. Pavyzdžiui, šnekėjau TED konferencijoje, kuri buvo dramos teatre užvakar, buvo Junior Achievement, bendravom su mokytojais ir yra tikrai daug ką papasakoti. Automobilių sportas yra labai siauras sritis. Bet jūsų kiekis dabar susireikusiu, tai man tikrai palieka labai didelį įspūdį ir aš tikrai žinau, kad pasitengsim padaryti viską, kad perduoti jums informaciją, nes tai veikia. Ten vėliau mačiau buvo ranka. Kaip atsiriboti, pavyzdžiui, kaip susikelt save, dirbi verslą, išlaikyti savo ir kartu negalvot apie lenktynės. Ir lenktynės atvirkščiai. Kaip taip susikoncentruoti? Tai Jonai paskambinti. Jo, čia reikia šiaip faktas yra tas, kad aš manau, kad yra, žinai, mes turbūt idealiame pasaulyje galėčiau būti tik tai gamyklinės komandos pilotų ir tada tokiu atveju dirbčiau tik tai darbą visą, kad tobulėti labai aiškioje srityje, kai tuo tarpu šturmanas savo srityje tobulėtų, inžinieriai tobulėtų savo srityje ir kiekvienas darytų geriausia, tai čia yra idealiausias pasaulis. Šiaip dažnu atveju taip nevyksta ir mes turime kitokių procesų, kurios vykstant, bet kas yra tikrai svarbu yra perkrauti save į lenktynių režimą. Nes kasdieninis gyvenimas yra vienas režimas, lenktynių gyvenimas yra visiškai kitas režimas. Ir labai nemaža dalis mano brangių atsitikimų, kuriuos aš turėjau, tai buvo gal neįkainojama patirtis, bet
labai brangus, sakysime, kažkokie krešai, dažniausiai tai būtų dėl to, kad tu sugebi pagalvoti dar tuo metu kažkokią mintis prasprūsta, kuri visiškai nėra susijusi su lenktynėmis, ne? Tai tariant, važiuoju žiemos ralį, aš to nebedarau ir keletą metų, bet anksčiau būdavo, važiuoju žiemos ralį ir tu turi daryti rezultatą, turi galvoti apie tai, kaip padarysi geriausiai ir tu pamatai ne vietoj stovinčių žmonės. Tu esi organizatorius, tai yra tavo atsakomybė ir viskas, nebegali būti greitas. Tai arba tada tokiu atveju, arba tu tampi lėtesnis, arba tu tuoji kažkur ir kito pasirinkimo nėra. Tai kaip tą padaryti, aš negaliu pasakyti, bet Jonas, aš manau, kad žinotų tiksliau. Kitaip tariant, kiekvienas mes turime savo kažkokius tai rutinas arba ritualus, kaip mes pereinam. Tai man pavyksta pakankamai greitai save periorientuoti, bet kartais iššauna ir tada, kai iššauna, yra potencialiai grėsmė padaryti klaidą. Dakaro metu irgi lygiai taip pat. Nes esi atsakingas už žmonių darbą ir aš norėčiau turėti komandos vadovą, kuris yra komandos vadovas ir aš klausyčiau jo nurodymų. Bet kol nesurasiu stipresnio negu aš, greičiausiai, kad taip nebūtų. Tai čia toksai nelengvinanti aplinkybė. Man. Taip. Sveika. Toksai klausimas iš Toks klausimas, gal galėtum visi papasakoti dalyką, aš suprantu. Sportininkas, jisai turi turėti savybės, kaip sportininkas, gerai vairuoti, treniruotis, kad būtų sėkmingas trasoje. Bet kokias savybės turi ugdyti sportininkas, norėdamas būti sėkmingas, nežinau, partnerių paieškoje. Ką turėtų, sakykime, tie patys mūsų paslapo daryti, ką akcentuoti savo savybės, kokias kitas ugdyti, vairas ir mašiną gerai taisyti. Aš čia labai plati tema. Iš pirmo tai yra pagarba tam, ką tu darai. Kitaip tariant, ir tada yra labai didelis paveikslas, kurį tu turi matyti pats iš savęs, nes užduokit savo klausimą tokį. Jeigu jūs jau nusprendėte eiti keliu, kur jūs esate profesionalus arba pusiau profesionalus lenktynininkas, ar ne? Galbūt profesionalus tai toksai tikrai nebūtinai visiems užteks atkaklumo, bet pusiau profesionalus, kur aš turiu tam tikrą veiklą, bet aš dasiduriu savo tam, kad galėčiau sportuoti, ar ne? Tai tokia atveju, užduokit klausimą iš kito galo. Pagalvokit, kas yra reikalinga jūsų partneriam, ne? Kitaip tariant, kokią naudą gauna partneriai, pavyzdžiui, mūsų, ar ne? Tai vieniem reikia vardo žinomumo, ar ne? Ir tai reiškia, kad jeigu jūs būsite pakankamai dažnai erdvėje, su sąlyga, bet tu tam tikrą reputaciją, nes jeigu tu gali iš tiesų išsišokinėti, kaip Selas, pavyzdžiui, ne? Aš nežinau, ar sakysime, ir taip, tai irgi negali pasakyti tikrai žvaigždė, nors tai, kai jisai kūrė, tai tikrai viskas yra gerai, asmeninės savybės ten irgi tam padeda trūkti, bet jeigu mes pašnekėsime po partnerius, tokių partnerių jis nelabai ir turi, nes jau dirba iš bilietų, nes nori žmonės ateiti, bet ar norėtų daugelis bendrovių su juo sietis, su jo reputacija, nesu tikras. Bet aišku, kaip Kimis irgi ten, kaip pasitūsina ir girtos būna, ten gal policija nepagauna, bet jis toksai, žinai. Galbūt, nežinau. Tai sakysime, vienas dalykas yra žinomumas, ar ne? Antras dalykas yra galbūt business to business activities, kitaip tariant, tai, ką specialaus galite pasiūlyti jiem be žinomumo. Tai galbūt galite padaryti testų dienas ir parodyti, koks yra automobilių sportas, galbūt galite padaryti mokymus jų partneriam arba jų svarbiems žmonėm, o svarbus žmonės gali būti ir klientai, ir darbuotojai, ir tiekėjai. Čia tai, ką jie galvoja, kad yra svarbus asmenys. Galbūt jūs galite užkabinti jų emocijas ir, sakysime, pavyzdžiui, Gedvydas Vainauskas, Lietuvos ryto savininkas, jis yra buvęs dviratininkas. Ir aš manau, kad dviračių bendruomenė, jeigu norėtų jį labiau prisitraukti kaip partnerį, turi visas galimybės, nes jisai buvęs yra, jam gal nepasisekė, jis netapo, sakysime, toks kaip humoras arba dar kažkas, bet tu gali užkabinti ir asmeniškai kažkaip. Tai čia, kodėl partneriai ateina į partnerystės, yra labai daug, kodėl. Ir čia kiekvienu atveju tu turi ieškotis ir žiūrėtis, kas gali suveikti. Aišku, įprastai veikia kompleksas, tai yra truputį to. Tai pas mus, neimant partnerių poziciją, jeigu mes, pavyzdžiui, visą savo veiklą arba visas galimybės, kurias mes galim suteikti partneriams, galim mes padalinant turbūt kažkokių 10 pagrindinių sričių.
Tai vieni partnerio pozicija, bet tas, kuris įdeda didžiausią kiekį indėlį mūsų komandą, jisai gauna visas 10. Iš karto ir tam tikrą kiekį žmonių renginiuose, tam tikrą dėmesio kiekį, tam tikrą gal net ir dovanų kiekį, tu privalai turėti santykį pastovų. Nėra taip, kad tau duoda pinigus, tu pasiemi ir paskui ateini, kai pas tave baigėsi. Tokie santykiai ilgai nebus, tu turi juos kažkaip puoselėti, ne? Tai yra vienas dalykas. Antra kategorija jau nebegauna visų 10 pozicijų iš mūsų, ar ne? Kai kurias gali papildomai nusipirkti, bet pavyzdžiui, vieni partnerių pozicija gauna viešosius ryšius, ne? Kitaip tariant, visur, kur mes naudojame komandos pavadinimo vardą, arba Holsmo intervalė, ne? Vieni partnerių pozicija. Tai visą laiką tas pavadinimas yra visoje viešoje erdvėje. Su sąlyga, kad mūsų rašo. Ir su sąlyga, kad mūsų rašo, tam kontekste, kuriame jis nori būti. Nes jeigu atsitiktų taip, kad nukentėtų žmogus Holsmo intervalė, aš nežinau, tai būtų didelė pridėtinė vertė renginio, ne? Ir partneriui, kuris yra drauge. Tai čia toksai sakau, visą laiką yra labai slidu. Tai vieni partnerio pozicija gauna iš karto šitą, visa kita net nenupirksi papildomai norint, nes nepadarysime tiek įvairiausių aktyvacijų, kad pastoviai matytųsi vienas ar kitas brandas. Taip jisai matysis vizualiniai medžiagoje, pavyzdžiui, Dakaras, Delfis, šie metai 4,5 milijono peržiūrų foto medžiagos, ne? 4,5 milijono. Nes tiek kartų mes galime sakyti, kad yra peržiūrėta. Kaip matėsi, kaip užfiksavo žmogus, sakysime, vieną ar kitą brandą, čia yra kitas klausimas. Bet visą laiką viskas susideda sakysime, iš bendro paveikslo. Tai kai kurias pozicijas jie gali nusipirkti, o pavyzdžiui, techninio partnerio pozicija galbūt yra tik tai iš tų 10 tik tai 4 pozicijos, kurias jie gauna, o visą kitą net ir nusipirkti negali, bet jie turi tenkintis tuo, ką daro tenai. Ir ten dažniausiai jau yra papildomos aktyvacijos, kaip mes norime parodyti, kad su mumis traktuoja, ne? Kitaip tariant, pavyzdžiui, nežinau, mažesnis partneris, kažkokia, įrankių kompanija, jie gali naudoti mus kaip, sakysime, kaip savo pardavimo įrankį, ar ne? Mūsų įrankiai tarnauja ir Dakare. Ir jeigu jie tą pasako, arba Benedikto Lango komanda naudoja, nes Petleinas nėra taip gal gerai žinomas kaip mano vardas, bet, sakysime, tai tokiu atveju, tai yra liktai tam tikra vertybė, tam tikras kokybės standartas, kad jeigu tie naudoja, tai greičiausiai čia yra gerai. Dabar jau kitas klausimas čia kokybinio klausimą jie kaip ir padėjo į šoną, niekas nebediskutuoja, jeigu tie naudoja greičiausiai, kad viskas gerai, tada prasideda, aš galiu nupirkti, ne? Čia prasideda kiti dalykai. Tai čia tu gali suteikti tam tikrus įrankius savo partneriams, kaip gali panaudoti tave kaip pardavimo įrankį arba dar kažkas. Kitas pavyzdys, Aro šampūnas, 2013 metai ir, kaip pasakyti, tai buvo nauja patirtis mums, bet žiauriai išmintingas sprendimas iš Biok laboratorijų. Tai yra gamintojas Aro šampūnų. Mes įveikėm 2013 metų Dakarą ir jie iš karto kreipėsi mūsų, sakė, mes labai norėtume partnerystės. Norime padaryti su brendo ambasadorium ir aš niekada tokiu nebuvau buvęs. Aš neturėjau tos patirties. Aš numaniau, kaip tai vyksta pasaulyje. Aš matau, kad tam tikri sportininkai turi brendo ambasadoriaus pozicijas, bet kaip tai veikia, toksai vis tiek tu turi patirti pats, kad suprasti. Tai jie paėmė ir per tą vasarą turėjo pakankamai nemažai aktyvacijų. Mes turime santykį iki 2013 metų pabaigos ir paskui mes jo nebepratęsėm, nes mes įgavom patirties, mes už tiek jau nebenorėjom parduoti, o daugiau jie pamanė, kad gal nebenori mokėti. Aš manau, kad dabar labai stipriai gailisi, bet netame klausimas. Klausimas yra tame, kad ir mes jiems iš tiesų nesuteikėm visiškai nieko išskyrus mano vaizdo naudojimą. Kitaip tariant, mes nedarėme nieko jiems, bet to, kad aš buvau keletoj fotosesijų ir praktiškai viskas. Pas mus ant automobilių nebuvo Aro, kombinzonų nebuvo Aro, nieko. Jie naudoja mano atvaizdą prie savo brendo ir mes buvom sutarę labai aiškius kriterijus, kurie tą naudos, kiek jie naudos, kokie apimti. Ir jeigu lygintume 2012 metų pardavimus tam tikrais mėnesiais ir 2013 metais tam tikrais mėnesiais, su sąlyga, kad marketinginis biudžetas išskirtas visą laiką ir tie metai buvo panašus, gal 13 metais, nežinau, 10-20% didesnis, bet iš principo tai nekeičia labai stipriai. Tai pardavimai skiriasi
tam tikrais mėnesiais iki 800%. 800% tai yra 8 kartai. Ir aišku, kad jie irgi norėjo tokią partnerystę, bet paskui nusprendė, kad na, ta mano kaina stipriai buvo didesnė, nes aš pradžioje jiems daviau lengvatinės sąlygas, nes aš pats norėjau pasižiūrėti, kaip tai veikia. Dabar mes turime patirtį ir mes suvokiam savo kainą ir suvokiam, ką gali duoti. Ne, tai va, tai irgi va, yra pavyzdys, kaip tie dalykai veikia. Bet vėlgi, ilgas, kryptingas darbas, ėjimas ir gavimas tam tikros informacijos. Dronas, ką? Taip. Galiu pat? Taip. Jūs dabar pasakojate apie tai, ką esate jau įskūrę, kokia jūsų vertė, kaina ir taip toliau. Atsiprašau labai, jo. Viskas toks pavyzdys. Nu, ne toks tikslas, jo. Gali? Gal prisimenat pačią pradžią. Pasakojat tą nuotrauką ir su Facebook'e. Žinoma. Mano pradžia buvo tokia, aš... Tai tu realiai neturi dar ką pasiūlyti. Svorio neturi jo. Daugiau negu gerai suprantu ir papasakosiu savo istoriją, kuri buvo iš tiesų kaip man pradėjo veikti, ne? Tuo metu aš dirbau Neste Lietuva. Aš norėjau tapti lenktynininku ir kažkada buvau samdomas žmogus įmonėse. Dariau tikrai pakankamai greitą karjerą, nes turėjau labai gerus mokytojus, manau, kad turėjau pakankamai neblogą galvą ir man neblogai sekėsi. Tai tuo metu aš dirbau Neste Lietuva, tai mano rezultatai kaip pardavėjo, aš buvau atsakingas už didmeną, tai kitaip tariant, pardavinėjau degalus dideliais kiekiais. Tai yra, na, minimum sunkvežimio cisterna arba tai yra ešalonai. Nu, sakysime, cisterna geležinkelio, ne? Ir prieš man ateinant ir kai aš išėjau, rezultatas skiriasi, bijau sumeluoti, man atrodo, 2,5 karto pardavimo, ne? Tai yra labai didelis skirtumas. Kodėl tai atsitiko, laikotarpis geriau sutapo, sunku pasakyti, aš geras pardavėjas, bet faktas yra tas, kad aš buvau labai geras pardavėjas Nestėje. Ir jiems aš buvau svarbus. Ir aš tuo metu turėjau norą, aš norėjau pradėti sportuoti. Iki tol, kai buvau vaikystė, tai norėjau būti Belazo vairuotojas, Belazas karjerinis. Nestandartinis buvo visada, tuo metu visi kosmonautais arba ten gydytojai norėjau būti, aš Belazo. Nesuprantu, kodėl taip atsitiko. Gal dėl to, kad neįgytų vaikystės ir gal nežinau. Tai mano pradžia buvo tokia, kad man reikėjo nusipirkti tą geltoną Škodą Feliciją, ne? Ir jinai kainavo 24 000 litų, aš nesimenu, kažkas panašaus, ne? 28 000 litų. Tai Neste norėdama išlaikyti mane kaip pardavėją ir matydama degančias akis ir mano norą atėjus pas vadovą pasakyti, koks aš geras vairuotojas, aš tuo metu tik tai buvau šiaip greičiausias Vilniuje, bet nuvažiavus į Kačerginę supratau, kad, nėra tai šneka, tai ką aš žinojau iki tol, tai šiaip efektingas buvau, bet neefektyvus, čia du skirtingi dalykai, ne? Nes efektinga ir efektyvu yra skirtingos visiškai savokos. Tai, bet čia tokia istorija ir mano istorija dėl to aš sakau, man labai gerai atsimenu. Tai va, tai Neste man skiria, aš jau sumanau 16 000 litų. Tam, kad aš galėčiau nupirkti tą automobilį. Aš tuo metu galvoju, kad automobilių ir pasibaigė automobilių sportas, bet, kad tu nusipirk automobilį, ne, jis dar turi važiuoti, dar turi sutreniruotis, pirkti degalus, padangas ir visą kitą, bet aš tai sužinojau vėliau. Man tuo metu reikėjo nusipirkti automobilį ir atrodė, kad tai yra pagrindinė investicija, nes daugiau nieko nereikia. Dabar Toyota, kuri kainuoja 400 000 eurų, yra, žinokit, tikrai nedidžiausia dalis, kad mes išleidžiam pinigus. Ne. Tai va, bet aš tuo metu to nežinau. Tai Neste tapo mano partneriu. Kitaip tariant, aš įrodžiau savo degančiom akim ir savo norų kažką padaryti būtent tai kompanijai. Ir kitas mūsų partneris tapo ta bendrovė, kuri mums veždavo degalus. Žinai, galima būtų pasakyti, kad aš čia sužaidžiu emociją truputėlį ir jie buvo priklausomi nuo mano sprendimo. Jie buvo laimėjo konkursą, iš principo aš kitur negalėjau pirkti. Bet jie pagalvojo, kad gal reikia, man turėjo gerą santykį ir man irgi dar 4 000 litų, tuo metu man labai didelius pinigus, sakysime, skyrė. Tai taip prasidėjo, paskui visą kitą, aš jau ten dasilipdžiau pats ir taip prasidėjo tas kelias. Tai aš manau, kad kai neturi pradžioj pasiūlyti žinomumo, tada turbūt turi ieškoti būdų, kas tavim gali patikėti. Tai manimi patikėjo tuo atveju mano darbovietė, bet lygiai taip pat gali būti ir
ir galbūt kažkokie jums pažįstami žmonės. Tai aš manau, kad pradžioje tas pažinčių ratas jisai yra svarbus. Dabar mums nebėra svarbu iš tiesų ir mes žinom, kad tu bet kur gali kreiptis ir kai kuriais atvejais, kaip sakyti, net ir su, pavyzdžiui, tarptautiniam kompanijom, tai mes bandom ieškoti žmogų, kompanija, kuri mums reikalinga, paskui atsakingas žmogų, kuris galėtų priimti sprendimą ir mes tada galvojam, kaip padaryti, kad į mūsų atkreiptų dėmesį. Tai mes, kažkuria prasme mes esame vėl toje pačioje situacijoje, tik tai smėlio dėžiai, kur yra planetos dydžių. Bet iš principo darome dabar tą patį ir nebūtų taip paprasta. Ir daug kainuoja nuskristi ten ir Londoną, ir ten pagyventi ir taip toliau, bet iš principo tos dalykus mes dabar darome tik tai, truputį kitame lygmenyje. Tai va. Tai ta prasme mes irgi dažnu atveju turime suvokti, čia dabar jau peršoka truputėlį mintis, bet mes turime suvokti vieną dalyką, kad ne kiekvienas litas, kuris pas mus ateina, ne kiekvienas euras, mes galime suteikti vertę. Pavyzdžiui, pas mus turbūt nebėra partnerysčių, buvo laikas anksčiau ne mažiau 10 000 litų, nes dabar greičiausiai dar kažkaip yra pasikeitę, nes mes negalime nieko duoti tam partneriui už tos pinigus. Tai tariant, nes kiekvienas, kuris duoda, jis nori gauti nors kažkokį dėmesį, nors ką nors, nes kai jis duoda, tuo metu jis gal ir suvokia, kad tai nėra daug, bet paskui jis jaučiasi davęs ir jis nori gauti atgalinį ryšį. O žinai, o jeigu tu gausi partnerį, pasiimsi pinigus ir paskui tu jį pamirši, negalėsi duoti jam dėmesio atgal jokio, tai kitą kartą to nebus. O jeigu tai bus tik vienkartinis darbas, tai yra per didelė investicija. Kad pas mus mes einame su partneriais tik tada, kai suvokiam, kad tai gali būti ilgalaikis santykis. Tik tada, nes pirmi metai visiems visada yra investicija ir jiems daug pinigų išleisti reikia ir nebūtinai moka aktyvuotis teisingai ir nebūtinai tu juos parodai. Tai su General Finance pas mus yra 5. sezonas. Draugai, ir dabar jau jie gauna taip labai didelę vertę. Bet prieš tai jie investavo ir mumis tikėjo. Ir kai pirmą dylą darėme, nebuvo Dakaro, nebuvo šito tokio žinomumo. Ir dabar Jeffas iš tiesų išlošinėja pakankamai stipriai, nes kai kurie net mažesni partneriai moka žymiai daugiau negu jie. Tai va, bet čia yra vėlgi pagarba mūsų partneriams, nes jie buvo su mumis, kada mums to labiausiai reikėjo. Ir Dakaro projektą aš pats atsimenu, kai ėjau ir įrodžiau, kad jiems reikia skirti tos pinigus, bet už nugaros nieko nebuvo, tos patirties nebuvo, mes galėjom nuspėti, kaip tai atrodys. Tai va, tai visai neseniai tai dalykai vyko iš tiesų ir čia dabar toksai pakankamai didelis, sakysime, pasikeitęs vaizdas yra šiuo momentu. Tai visą laiką reikia, žinai, analizuoti, kaipgi tai atsitiko ir ko pasiekmė tai nutiko. Nežinau, aš aišku, bet man tai reikia aišku. O kokių produktas, kurio nenorėtumėte reklamuoti? Taip. Pavyzdžiui, Žiemos ralyje mes visada galime parduoti alkoholio reklamą nesunkiai. Ne, čia banaliai, bet... Bet aš tau sakau pavyzdį, ne? Žiemos ralis ir ralio žurnale mes nesunkiai galim už brangiai parduoti alkoholio reklamą. Ir mes neimam tų pinigų, mes jų nepardavinėjam. Ne, taip užtenka. Taip, tai jau užtenka, bet čia yra mūsų atsakomybė, kad mes suvokiam, kas yra išgėręs žmogus, ne? Ir ta prasme, ir mes neparduodam. Tai yra ir kitų, vienas dalykas, kada tu turi partnerystę su tam tikro segmento žaidėjais, General Finance. Jokia kita finansinė institucija iš principo negali turėti santykio, kur yra labai aiškus santykis su komanda. Gal kažkokio kitokio tipo santykio, kur nepersino, velomaratone gali būti. Nes nors tai yra truputėlį siejama su manimi, tai yra kitas projektas, kurį mes darom, bet iš principo jis yra atskiras brandas ir ten aš tik tai kaip vadovas, tai nėra atsiejami dalykai. Tai vėlgi reikia žinoti, kad jeigu tu dirbi su kažkuo, tai tokiu atveju tu ir dirbi su tais. Ir jeigu kažkas ateis ir pasiūlys daugiau, gali sutikti, bet tokiu atveju gal tai yra prostitucija. Tai yra, pas mus buvo atėję labai nemažai finansinių bendrovių, kurios norėjo mums skirti ir daugiau pinigų, ir sakė ne. Nes mes turime pagarbą tiem partneriams, su kuriais mes dabar dirbam. Tai yra mūsų susitarimas ir tik tiek žinių. Ir tu taip kuri reputaciją, ta prasme, tai tam tikrais atvejais mes galime padaryti sprendimą, kuris mums tuo momentu duos labai didelę naudą, bet ilgoje perspektyvoje jūs negausite, jūs prarasite žymiai daugiau. Tai va, tai čia tas savo reputacijos kūrimas, jisai yra tikrai veikia ilgoje perspektyvoje, bet trumpoje gali duoti trumpą rezultatą. Pavyzdžiui, buvau susiekimo ministerijoje, turiu pakankamai neblogų santykių tenai. Ir vienas iš žmonių, sakysime, vadovaujančio skyriaus, ne pačiu aukščiausiu, bet sakė, bet ne tik tai vienas iš
patarėjų yra žiauriai piktas ant tavęs, nes po žiemos ralių liko nesutvarkytas kelias. Ir galvoju, bet negreitai, mes viską inspektavom, nu, negali būti, ta prasme, ne? Ir aš sakau, kad aš jau pasiklausiu, ne, sako, jeigu sužinos, kad man aš pasakiau, tai sako, šakės bus, žinai. Bet aš vis tiek norėjau, sakau, klausyk, sakau, pažįstu tą žmogų pakankamai neblogai, jis man pats asmeniškai nieko nesakė, nes tokie žmonių yra nemažai, kurie už nugaros tai sako daug, bet jie akis tai draugai, žodžiu, viskas gerai. Net tame klausimas. Tai va, tai norėjau, sakau, aš kiek atsimenu, nežinau, bet jeigu mes kažkur sugadinom kelią, mes turėtume atitaisyti. Jis sako, klausyk, aš iš tiesų, sako, ten truputį pasikarščiavau, suprantu, kaip čia nutiko, bet sako, ten ne žiemos ralio klausimas, Širvintų rajone taisyti, ne? Tai nieko nenoriu pasakyti, bet faktas yra tas, žinai, sakau, ką, iš tiesų tai yra mano bėda, nes aš dabar esu susijęs su Lietuvos automobilių sporto federacija ir mes neturime padaryti tokių dalykų, kur žmonės kenčia, ne? Nes tai ir mano atsakomybė dabar, nes aš su tuo esu susijęs. Ir mes turime surasti būdą, kaip padaryti taip, kad jeigu mes kažką sugadinam, tai mes privalom sutvarkyti. Nes jeigu mes ten sugadinsim kelius, kitur sugadinsim kelius, pavyzdžiui, Kauno ruduo nebevyks Kauno rudenėje, nebus su elektrėnų ralis. Nes Kauno savivaldybė nebepriima ralistų iš viso, ne? Nes jie jau yra tiek prikiaulinę per eilę metų, kad tu nieko negali padaryti. Ir Utenos rajone mes turėjome labai daug situacijų, kada mes buvome padarę kažką neteisingai. Bet visą laiką tu privalai atstatyti viską į aišką status quo. Robertas Kupčikas, ne? Labai gerai atsimenu Vytautą Venckūną. Iš tiesų yra vienas iš mano trenerių. Irgi pradžioje, kuris man labai daug padėjo. Nori padėti Robertui ir jisai turi daug pažinčių Vokietijoje. Ir Vokietijoje jisai kreipdavosi į įvairias komandas, sakydavo, aš turiu talentingą lenktynininką. Nu, padėkim jam. Ir pirmas klausimas buvo, jis turi biudžetą? Nu, sakė, va, biudžetą neturi, bet labai geras. Nu, sakė, tai žinau, kad mes tokių turim tūkstančius. Tai žinai, tai netame klausimas. Ta prasme, nu, aš tikrai, kaip pasakyti, aš žiauriai gerbiu Robertą, bet nu, vien to neužtenka, ne? Reikia eiti savo keliu tam tikru atveju ir galbūt būti sėkmės situacijoje, kai sutinki žmogų, kuris tau gali padėti, kuris galbūt gali būti tavo vadybininkas ir tada padaryti bendrą sinergiją. Tokį. Kitas dalykas. Dakaras. Dakare yra susirenka vienareikšmiai geriausiai pasaulio. Vienareikšmiai. Bet jų yra 3 kategorijos. Geriausi lenktynininkai, tai yra tie, kuriems moka arba bent jau kuriems nekainuoja startuoti. Tada susirenka geriausi verslininkai arba geriausi savo srities specialistai, kurie gali sau leisti būti Dakare. Nu, ten yra ir kitų patekimo būdų, tarsi nebūdų, bet kategorijų vis tiek turi suprasti, kad automobilių sporto labai nemažai ir ten nėra taip, kad noriu ir važiuoju. Tarsi tik pinigai nieko nereiškia. Bet vadinasi, viena dalis yra, visais atvejais iš principo, visais 3 atvejais yra profesionalai. Tai yra lenktynininkai, meistrai savo srities, kažkokios kitokios, bet gali sau leisti, nes jie yra meistrai. Nu, yra avantūristai, bet irgi turi būti geriausiai vienareikšmiai, nes kitokiu atveju vien jau pinigai yra labai nemažai, tai toksai turi būti, kaip pasakyti, sugebėti apgauti bent vieną kartą kažką tikrai pakankamai stipriai, kad galėtų ten patekti, ne? Ir dar suprasti automobilių sportą. Tai va, tai kad reikia tapti geriausiu pasaulio, tai yra vienareikšmiai. Ar galima tapti geriausiu lenktynininku Lietuvoje, nes yra tikrai labai sudėtinga ir kai žmonės manęs klausia, ką reikia pradėti daryti, aš dažnu atveju, dabar žinau, yra akademija, ne, tas sako, kuri suteikia tam tikrų žinių. Tai su jais galbūt galima pradėti kažkur, bet ir to iš principo neužtenka. Tai yra tos automobilių sporto federacijai pakankamai nemažai reikės padirbėti tam, kad atsirastų kažkokia aiški struktūra, kur galbūt vienas iš ten 100 taps labai žinomų ir labai gerų lenktynininkų, visi kiti tai gaus tam tikrų žinių ir paskui sakys daryti kažką kitą. Tai aš tikrai manau, kad jeigu yra sportinis pyktis ir azartas ir jisai ten artimiausius 10 metų tikrai jūsų neapleis, tai eikit ir darykit ir įrodykit. Mes įrodėm, kad galima iš to gyventi. Ar yra labai daug tos tuščios vietos, dar šiandien sunku pasakyti, bet aš tikrai manau, kad galima padaryti. Bet kad reikia tapti geriausiu savo srities specialistų, tai nereikia. O kada tu tampi geriausiu, iš principo tai yra minimum 10 000 valandų taisyklė, kad tapti. Tai kas yra 10 000 valandų? 10 000 valandų, tai grubiai, įsivaizduokim, 10 valandų per dieną, 7 dienas per savaitę, pastoviai, nuolatos, tai per metus 3,5 tūkstančių valandų. Tai vadinasi, po 3 metų lyg tai galėtum savadinti savo meistrą. Bet čia yra vienas bet. Neįmanoma 10 valandų bus susikoncentravus. Man Jono 2 valandų buvo stipriai per daug dabar. Stipriai per daug, nors aš tikrai žinau viską, ką jis šneka. Bet man tiek daug minčių buvo ir sakyti, kad realiai
Po pusvalandžio aš nebepriėmiau informacijos. Viskas. Nežinau, kaip buvo jų, bet man buvo taip. Tai vadinasi, jeigu mes tą numažintume iki 2 valandų per dieną, tai jau reikia 15 metų. Tapti geriausiu savo srityje. Lenktynininkų tame tarpe ir tai va, tai jūsų pasirinkimas. Tai ilgai, bet tikrai galima. Tai gal paskutinis klausimas, jeigu yra? Paskutinis bus prieš mėlį. Vienai pažadėjai, kad pasiimsi Jonai Dakarą. Žinok, aš, čia ne klausimas, bet klausimą galėsi kitą užduoti, bet aš šiandieną va čia šnekėdamas, kai Jonas šnekėjo, aš galvoju, brač, aš turiu padaryti viską, kad Jonas važiuotų su manimi. Taip. Klausimas. Nu toks. Jonas gali mane pasiimti? Kaip sakot? Aš nežinau, iš tiesų buvo laikas, kai mes buvome visiškai balti ir tuo metu mes suradom tą spalvą ir niekas baltos nebenaudojo. Tai aš atsimenu savo pirmąjį brangų automobilį, kurį tikrai pirkau, tai ProDrive N grupė Subaru, kurie po jau daugiau negu metų sudaužiau medį visiškai ir apie 500 000 litų, žodžiu, buvo nubraukti visiškai, paskui dar įvažiavo papildomai kitas greitas vairuotojas. Irgi nepataikėsi posakį tą patį. Bet net tame klausimas. Ir paskui dar atėjo krizė ir man ir bankui buvo paskolinęs pinigus, reikėjo grąžinti visą, tai mes nepalikom skolų. Viską susitvarkėm, tai tuo metu atradom baltą ir po kiek laiko matėm, kad labai daug kas pradėjo naudoti baltą spalvą. Su juoda spalva, matot, irgi yra, kaip sakant, dabar norinčių ją pasinaudoti, bet aš nesugalvojau juodos spalvos, aš nesugalvojau juodos matinės spalvos. Ne, aš sugalvojau, kad yra pozityvas, negatyvas, ne, juoda balta iš principo. Tai, nežinau, tuo metu man, aš tuo tikėjau, aš tikėjau tą kombinaciją ir tai buvo iš mano patirties, iš mano supratimo, iš mano vidaus ateinantis reikalas, kurio aš patikėjau ir jisai dabar pakankamai neblogai veikia. Ir yra komandų, kurios irgi nori atrodyti panašiai. Neturime visiškai, ta prasme, kaip čia, autoristės į tą kombinaciją, visiškai suprantam. Bet aš manau, kad gyvenime kitas dalykas autentiškų būti yra žymiai svarbu, nes jeigu tu eisi ir beždžioniausiai kartuosi, tai tu niekada nebūsi pirmas. Tu gali būti geriausiu atveju antras, bet tikrai ne pirmas. Tai va, tai nežinau, ar tai buvo klausimas, bet pavyzdys, iš tiesų irgi vienas iš darbo su partneriais, man paprašė Giedrius, kad atsinešiu, kad aš jau buvau pamiršęs. Čia irgi vienas iš pardavimo įrankių iš tiesų mūsų. Čia yra... Kaip yra svarbu... Ai, pas mane baigėsi, ne? Palauk, arba aš išjungiu. Alio. Tai palauk, sekundę, panašu, kad veikia, gerai. Tai... Jo, nepamačiu rekordų. Nenusitinu, bet tai... Tai čia yra 2013 metų žiniasklaidos monitoringo ataskaita už Dakarą, ne? Arba kitaip tariant, pirmasis mūsų Dakaras ir kiek Lietuvoje medija rašė, rodė ir, čia yra sumonitorinta informacija, tai yra 3,5 tūkstančių puslapių, tai yra storiausia Lietuvoje ir išta knyga. Antra pagal storumą yra Lietuvos stojimo Europos Sąjungos sutartis, tai beveik per pusę, vos storesnė negu per pusę. Tai va, tai mes turime dar vieną rekordą. Ir žinai, visą šitą informaciją mes galėjome rašyti kompaktą ir duoti partneriam, bet nebūtų tokios reakcijos, ne? Tai iš principo jūs turite būti, kaip pasakyti, jūs turite būti unikalus kažko savo pateikime, galvoti, kaip jūs galite palikti įspūdį, paskui kaip, nes pirmasis įspūdis jis yra be galo svarbus. Kiekvieną kartą, kai ateidavom pas partnerius tokia knyga, tai niekas nematė tokio, niekada gyvenime. Ir aš tikiu, kad dabar daug kas daro įvairias knygas ir visą kitą, bet tai jau yra, žinai, tie, kurie naudoja juodą spalvą antrą kartą. Tai, nors mes knygų irgi nesugalvojame, iš principo, ne? Tai buvo kažkas kito. Tai, būkite visą laiką tokie, kaip sakysime, galvokite, kuo jūs galite būti naujesni, inovatyvesni ir, žinai, Apple'as ir Nokia. Ir vienas ir kitas gamina iš principo telefonus, tik tai Nokia jau yra į šiukšlių dėžę beveik kaip korporacija ir Apple'as yra brangiausias brandas pasaulyje. Ir skiriasi vienintelis dalykas, tai yra požiūris tai, ką daro. Jobsas padarė gerą reikalą. Ir aš, kai skaičiau knygą, kai mačiau, kad jis yra frikas visiškas, bet mes turime daug bendrų bruožų su tais frikais. Tai aš irgi esu toksai ir man tas tą žino pakankamai neblogai. Tai ilgas kelias, bet jeigu jūs norėsite, sen nueisit. Tai nesu tikras, kaip buvau naudingas, bet ačiū Jums už žodį.